Labą dieną. Labą dieną. Tai girdim, kad tas koronavirusas vis labiau šiepia savo nasrus ir vis daugiau gyvybių nusineša. Tai kas iš viso tai yra per virusą? Sako, kad čia į plaučių uždegimą panašų simptomai. Šitas virusas yra naujas, ne veltui jisai pavadintas naujas ir yra, žodžiu, kai atliko genetinį šio viruso tyrimą, tarp kitko pakankamai Kinijos specialistai labai greitai jį išskyrė ir genetiškai jį lygino su kitais jau žinomais koronavirusais ir pasirodo, kad jis iki šiol iš žmonių nebuvo išskirtas. Tai yra visiškai naujas koronavirusas, jų yra žinoma mažiausiai 7 rūšis koronavirusų, kurie gali būti pavojingi tiek gyvūnams, tiek žmonėms. Ar tai yra visgi pavojinga tiem žmonėms, kur yra Kinijoje, galbūt net ir tam tikrose miestuose, kurie yra dabar uždaryti, ar tarkim visgi girdim jau vienus kitus atvejus ar Europoje, ar dar kažkur, ir tarkim kokia tikimybė rizika mums užsikrėsti, vat gyvenam Lietuvoje. Šiandien prieš atvažiuodama pas jūsų studiją pasižiūrėjau naujausią informaciją, tai didžioji dauguma, tarkim 90% susirgusių yra Kinijos ir daugiausia tai yra Wuhan provincijos ligoniai, tai yra ten epicentras šito protrūkio, yra įvežtiniai arba išvežtiniai, kitaip sakant, atvejai Europoje, kitose pasaulio šalyse, bet vienaip ar kitaip visi atvejai yra susiję su kelione į Kinijos Wuhan provinciją arba turėjo ryšį sąlytį su sergančiais. O tai tarkim apskritai tas keliavimas. Dabar žmonės jau baiminasi, kad sako, na gerai, ten gal ne į Kiniją, bet kitur aš skrisiu, ten oro uoste susitiksi krūvą žmonių, tai jau čia dabar keliauti ir oro uostuose, tuose sambūriuose būtų, ar čia yra tikimybė rizika užsikrėsti? Tiesiog yra rekomendacija vengti tų sambūrių, kur gali būti ligoniai, vengti važiuoti viešojų transportų, ta prasme susibūrimo vietų, kad išvengti kontakto su kitais sergančiais asmenys. Nežinau, į kokį nors Paryžių, ten Romą, dar kažką. Dėtis jau kaukia, kai skrendi, ar ne? Pala, neskubėkit. Žodžiu, taip, yra Europoje, yra keli įvežtiniai atvejai, tie asmenys yra stebimi, tie asmenys yra izoliuoti, ligoniai gydomi ir taip toliau. Ir oro uoste, jeigu iš Uhano miesto dabar yra uždarytas oro susisiekimas su Europa, vadinasi, iš tenai tikimybė įvažiuoti į Europą Kinijos piliečių užsikrėtusių arba sergančių, tiksliau sakant, yra žymiai mažesnė. Tai, suprantat, iki absurdo tikrai nereikia nueiti. Ir ta kaukė, kaip jūs minėjot, jinai tikrai sveiko žmogaus nuo viruso patekimo į jo organizmą, į jo nosiariklę tikrai neapsaugo. Tuomet jau reikia kitų apsaugos priemonių. O tai vat kaip saugotis nuo to viruso? Ir ar mums reikia gyvenančią Lietuvoje? Lietuvoje bent jau dabar šiai valandai neturėjome įtartinų arba įvežtinių atvejų, o saugotis, o ko jūs norėtumėt saugotis, jeigu nėra infekcijos šaltinių, jeigu nėra ligonio? Tai nereikia bijoti sveiko žmogaus, nereikia bijoti. Ta prasme, yra infekcijos šaltinis, kuris skleidžia viruso. Jeigu mes dabar sergančio ligonio infekcijos šaltinio neturime, tai mes ir negalime užsikrėsti. Ir jeigu pabaigą apibendrinant, tai ar čia iš tiesų ta liga yra tokia baisi? Va dabar ten vardė skaičius, kiek mirusių, kiek ten užsikrėtusių, taip toliau. Mūsų gripas irgi vardėm, kiek ten vis daugiau miršta žmonių. Tai sugrekinkim mūsų gripą ir šitą virusą. Kaip galima pasakyti, ar jis daug baisesnis? Mes epidemiologai iš šitos statistikos, kurią turime, paskaičiavome, koks yra mirštamumas, kiek žmonių maždaug gali yra pateikta, gali šitas reiškia koronavirusas užkrėsti. Ir galiu drąsiai pasakyti, kad šitas iš visų žinomų koronavirusų ir kurie sukėlė protrūkius yra pats lengviausias, pats nepavojingiausias. Aišku, jis sukelia mirtis, tačiau statistiškai praktiškai dauguma arba visi mirties atvejai, tai yra žmonės mirę, turėjo tam tikrų kitų sveikatos rimtų problemų. Cukrinį diabetą, širdies kraujagyslių funkcijos nepakankamumą, plaučių susirgimus, imunodeficitą ir taip toliau. Taigi, rizikos grupėms taip šitas gripas virusas yra pavojingas. Tačiau ir visos kitos užkrečiamos lygos yra pavojingos, būtent didesnė rizika turintiems asmenims. Taigi, jūs labai norit palyginimo, bet tai yra virusinė kvėpavimo takų infekcija. Silpnesniems žmonėms jinai komplikuojasi virusinių plaučių uždegimu,
stiprus, gerą imuninę sistemą turintis asmenys, imuninė sistema susitvarko su šiuo virusu ir žmonės serga arba labai lengva forma, tai yra pačiaudį truputėlį pakosti, tai yra na, peršalimo ligos požymiai. Vat ir viskas, ir panikuoti tikrai nereikia, bent jau šiai valandai. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums.